Da, pirmiausia, tai norėčiau pasveikinti savo komandą, visą kolektyvą, trenerius su pirmąja pergale, LKL finale. Ją iškovojom ne taip gal lengvai, kaip iš pradžių atrodė, kad galim iškovot, bet svarbiausia, kad apgynėm pranašumą ir važiavom į Vilnių pirmaudami 1-0. Turai, kas pasikeitė po didžiosios pertraukos, kad pirmoji pusė 41 taškas, antroji žymiai mažiau? Nežinau, iš tikrųjų, reikia peržiūrėti, atrodo viską darėm vienodai taip pat. Kaip jau minėjau televizijai, kad nemanau, kad tai buvo kažkoks gal gynybos vaisius. Aišku, trečiam kėlinį buvo atkarpų, kai padarėm iš tikrųjų daug klaidų, nubėgo, sumetė greito daug lengvų taškų, tas iš tikrųjų kerta ir vis dėlto padarėm 18 klaidų, manau, didžioji dalis tų klaidų buvo antroji pusė, tai tas galbūt nekontroliavimas tos varžybų eigos, nes pirmoji pusė tai tikrai, manau, kontroliavom tiek gynybą, tiek puolimą, o vat antroji pusė, nežinau, bet iš tikrųjų neįmetėm tų galbūt laisvų metimų, kuriuos pataikom. Jam pasimėsim. Dar bus klausimų? Turai 23 atkovoti kamuoliai puolime. 23 atkovoti kamuoliai puolime, ar teko kažkada kažką panašaus matyti? Aš manau, kad čia ir buvo svarbiausia, kad, na, ir sakė treneris, kad nieks nežinom, kaip bus po tos pertraukos, kurios nežaidėm, ir tas varžybinių ritmo gal trūkumas biškai pakišo koją, bet svarbiausia, kad kovojom iki pat galo, tai va tie, manau, polimės kovoti kamuoliai, tai iš tikrųjų davė daug tų antrų šansų, kur vienas antras šansas mums iš tikrųjų iš vis palengvino pergalę,